Sveiki. Turbūt visi girdėjome apie tokį dalyką kaip depopuliacija, kitaip sakant, žmonių mažinimo planetoje skaičių. Vieni prieš keletą metų galvojo, kad tai konspiracijos teorija, kiti domėjosi labiau, bet turbūt, kada į Lietuvą atėjo ta madinga liga, visiems turbūt ir akis atsivėrė ir pamatė, kad tikrai vyksta tokie dalykai, apie kurios tiesiog pradėjo daugiau domėtis ir, kaip sakoma, žmonėms atsivėrė akis. Žmonijos populiacijos programa yra labai sena ir tie globalistai tiesiog viską atvirai yra išdėstę savo dokumentuose. Tos globalios piramidės psichopatų viršūnė kalba apie auksinį milijardą, nors kiti šaltiniai teigia, kad jiems net ir to auksinio milijardo nereikia, pakaktų ir pusės milijardo, kad turėti tą vergų aptarnaujančią klasę, kad jie galėtų aptarnauti, pakaktų tiek, kad aptarnauti tą globalų elitą. Tos detalės nėra labai svarbios, svarbu, ką mes galėtume padaryti, kaip pasipriešinti Lietuvoje prieš mūsų išnykimą ir, kaip sakoma, mūsų tą naikinimą. Taigi, depopuliacija, žmonių mažinimo programa. Apie tai globalistai rašė savo dokumentuose. Buvo toks dokumentas Agenda 21, kas būtų darbotvarkė 21 ir jie mini datą 2050 metus. Drastiškas populiacijos sumažinimas 80% dėl to. Jie motyvuoja, kad planetoje jau bus labai daug gyventojų ir gamtinių resursų Žemėje visiems nepakanka. Dėl to jie priėmė sprendimą, kad geriausia išeitis būtų tiesiog sumažinti populiaciją ir palikti tą balansą, sukurdami naują tokią religiją, kaip sakoma, naują filosofiją, aš ją vadinu ekofašizmu. Kada jie prikūrė tų įvairiausių terminų, pirmiausia buvo klimato atšilimas, klimato atšalimas, paskiau, kada buvo išjokti, paliko naujadarą, climate change, reiškia klimato kaita. Ir nors kas turi logiką, su logika nesusipykę, supranta, kad planetos klimatas visada keitėsi, jis keitėsi, keičiasi ir keisis tol, kol saulė švies. Ir čia žmogaus įtaka faktiškai yra visiškai minimali. Ir tiesiog tai jiems yra pretekstas per ekonomiką, per įvairius draudimus tiesiog paimti savo viršų. O toks kaip pavyzdys, kaip jie tai padarys, kad ir toks pavyzdys, kad naujosios kartos automobiliai bus su juodomis dėžėmis ir tiesiog jie seks jūs, kur važiuojate. Matyt, bus kažkokie tai limitai, resursų limitai. Pavyzdžiui, jeigu į dieną bus duota nuvažiuoti nemokamai 50 km, o 51 km jau bus apmokestinamas. Tiesiog bus juodos dėžės, bus sekami ir taip tiesiog jie naikins tą vidurinėje klasę, kad išlaikyti automobilį ir kažkur tai keliauti bus tiesiog neįmanoma. Taigi, aš išskirčiau tris tokius jų įrankius, kaip jie mažina žmonijos skaičių planetoje. Tai per ekonomiką, kaip minėjau, per farmakologiją, injekcijas ir, aš sakyčiau, per maisto grandinę. Apie ekonomiką čia galima kalbėti iki ryto, bet pagrindinis, reiškia, jų ginklas yra tiesiog sukelti kainas ir padaryti gyvenimą paprastam žmogui tiesiog ant tiek sunku, kad jis niekada nenorės kurti šeimos, kalbant apie jaunimą ar turėti vaikų. Ir tos maisto kainos keliamos yra dirbtinai, tiesiog mažinami žemės ūkio skaičius. Kas pavyzdys, tai Olandija, kada praeitą vasarą tiesiog vykdami globalistų nurodymus, Olandijos vyriausybė tiesiog iš lempos nutarė sumažinti ūkių skaičių 50%, supirkdami ūkininkų žemės. Tiesiog ūkininkai tam pasipriešino, buvo labai daug, reiškia, protesto akcijų. Ir, bet tai rodo, kad jie turi tą planą taip, kada žemės ūkių taps mažiau, automatiškai maistas dar labiau brangs, maisto bus, bet jis bus ant tiek neįperkamas, kad tikrai žmonės turės pradėti valgyti vabalus ar dar kažką. Viskas yra tiesiog planuojama ir tai daroma nuosekliai. Kaip sakiau, jie turi planą 50 metų į priekį. Taigi,
O bankinė kabala tapo antie galinga, kad tos nacionalinės vyriausybės jau yra visiškai joms kabalai kliūtis. Ir aišku, per skolinimo mechanizmą ir jiems pinigai jau yra nereikalingi. Pinigai buvo kaip įrankis užgrobti nacionalinių vyriausybių aktyvus, reiškia nacionalinių šalių aktyvus. Ir nes kada pinigai yra nupiešiami iš oro, kaip jie vadina, kiekybinių skatinimų, ar dar kažkaip mandriai sugalvoja tokius ekonominius terminus, kas yra nesąmonė. Turėdami tos įrankius, jie faktiškai jiems tik reikia politinės tos galios. Jie pinigų turi kiek nori, skolina kiek nori ir nacionalinės vyriausybės, nacionalinės šalis ką užstato bankams, užstato savo žemę. Taigi, tas kapitalizmas, kurį mes pažinojame, jis yra jau išmontuojamas. Dar buvo kapitalizme kažkokia konkurencija, ypatingai pramoniniam kapitalizme, kol neatėjo finansinis. Bet kaip sakė Davidas Rockefelleris savo sūnui, competition is a sin, ir tai reikštų, kad konkurencija yra nuodėmė, ir jis žinojo, kas sako. Ir mes matome, kaip transatlantinės korporacijos ir bankininkų kabala ima viršų, tiesiog apraizgo planetą savo čiuptuvais. Ir visos tos vyriausybės yra tik tai juokas, nacionalinės vyriausybės yra juokas. Visa ta politinė kova daugmaž yra juokai ir pasipriešinimas turi ateiti iš apačios ir neteis joks lyderis, kad išgelbėtų mus nuo satanistų. Tiesiog turi tas pasipriešinimas būti organizuotas mažomis grupelėmis, taip kaip, pavyzdžiui, sakyčiau, Olandijos ūkininkai gana sėkmingai pasipriešino. Ir mes galėtumėm, kad, pavyzdžiui, ir grupelėmis ir priešintis ir prieš mokyklose diegiamas visokias tas kvailas jų programas, bet tiesiog žmonės tyli, kovoja vienetai, o iš tikro turėtų žmonės kažkaip apsivienyti tokiose vat, vietose, kaip mokyklose, kaip darbovietėse savo ir tiesiog taip priešintis. Nes jie eina, kaip sakoma, žingsnis po žingsnio ir ką įrodė tas Lietuvoje madingos lygos atvejis, kada draudimai tapdavo vis griežtesni, prasilenkiantis jau su sveiku protu. Taigi, per ekonomiką žmonės bus varomi iš kaimų, iš tų, reiškia, prarastų žemės ūkių, varomi bus į miestus, reiškia, miestai didės, o miestą visada lengviau valdyti. Vat, kaip žinome, kada paskelbė karantinus, visokius tos lockdownus, tai tiesiog miestai uždaromi yra ir žmonės tiesiog kaip skruzdėlės bus kontroliuojami. Ir o tas elitas tiesiog reikia suprasti, kad niekada nesupras tų paprastų žmonių poreikių ir taip, kaip jie gyveno. Jie yra tiek ciniški, jie kartais taip atvirauja. Ir mes turime suprasti, kad mes turime tikrai reikalą su satanistais, kurie jų ta visa pasaulėžiūra yra tiek satanistinė, kaip ir religija. Aš iki šiol prisimenu prezidentą, eksprezidentą Jungtinių Amerikos valstijų Bušą jaunesnį, kada jis viename susitikime su žmonėmis ar verslininkais, nepamenu, ten politikai visokie sėdėjo, tiesiog ciniškai pasijuokė iš paprastų žmonių. Jisai buvo paklaustas ten apie kažkokius ten ekonominius reikalus, kaip viskas brangsta ar kažkas panašaus tokio Amerikoje, tai jisai šaipydamasis paklausė žmonių, ar čia iš čia esančių kas nors pažįsta vargšus. Ir toliau jisai, aš niekada nesu sutikęs vargšų Amerikoje. Tai čia vat Bušas tai pasakė, reiškia, jis tiesiog tokia turėjo ciniška ironija, bet jinai daug ką pasako, kaip sako, I've never met any poor people, kaip jisai
tiesiog su tokiu iškreiptu veidu šaipėsi ir visi ten krizeno ir žodžiu, jisai nėra gyvenime sutikęs vargšų ir jam niekada to nesuprasti, kadangi jis atstovauja visiškai kitą klasę ir ne jie mums atneš kažką. Čia galim perfrazuoti ir Lietuvoje, nei Nausėda, nei dar ten koks Vėgėlė atneš jums laisvę. Mes patys turime kažką daryti, kitaip mums bus harakiri. Taigi, o kad mes esame apdeitinti ir ruošiami tam, kaip sakoma, tam švabiniui pasauliui, tai čia yra akivaizdu. Ir tai ne tik tai Lietuvoje, žmonių mąstymas yra keičiamas globaliai visose kolektyvinėse vakaruose. Kiekvienoje šalyje yra kultūros, pavyzdžiui, ministerija. Jis faktiškai, ką daro kultūros ministerija? Jeigu žmonės yra tokie, reiškia, turi kultūrą, jinai iš vis kaip ministerijos tokios nereiktų. Kultūros ministerijos kainai ten planuoja. Ir mes matome, iki kokio lygio dabar mes turime, reiškia, meną, kai ten, kai čia Lietuvoje buvo, kad, atsiprašant, kažkoks ten tuštinasi ant kažkokios drobės ir tai yra menas arba tas avangardinis dar kažkoks, nu, tai žodžiu, tiesiog jaukimi žmonių protai ir tai yra daroma sąmoningai, tiesiog kartelė nuleidžiama vis žemyn ir keliami tokie gyvuliški žmogaus instinktai ir tiesiog žmogus sistemingai, jie nori žmogaus padaryti gyvulį, o gyvulį tiesiog labai lengva nuvesti yra į skerdyklą, kada yra sunaikinama jo siela. Taigi tas populiacijos mažinimas yra toksai, kaip sakoma, labai, labai jų rafinuotas ir per, kaip minėjau, ir per maisto grandinę. Ir kaip jūs galvojate, kodėl visi Lietuvoje gėrimai, faktiškai visi beveik gėrimai yra plastikiniuose buteliuose? O yra todėl, kadangi tie visi nutarimai pereiti iš stiklinių butelių į plastiką buvo priimti ne Lietuvos verslininkų. Yra tokie susitarimai, aišku, jie yra pareina iš pačios piramidės viršaus, yra tokios kaip pasaulio prekybos organizacija, kuriai priklauso beveik visos šalės, jos pasirašo kažkokius susitarimus, buvo toks susitarimas GATT, ten, kaip angliškai čia būtų General Agreement Tariffs and Trade, kas būtų, reiškia, tarifų ir prekybos susitarimai, kuriuose buvo išdėstyta, leista korporacijom, reiškia, ten viskas buvo aptarta iki smulkmenų, iki pakuočių, buvo leista pereiti prie plastiko, prie to pigaus plastiko, kuris, ir jie žinojo, kad tas plastikas skleidžia bisfenolį, o bisfenolis atakoja, reiškia, vaisingumą. Jie visą tai žinojo ir jeigu tos vyriausybės tikrai rūpintosi, tie tikrieji sveikatos ekspertai, farmakologai, jie iš tikrųjų būtų jiems rūpėję, jie būtų skambinę visais pavojaus varpais, bet, kaip sakoma, viskas nuleidžiama yra, o Lietuvos administratoriai, ne tik Lietuvos administratoriai, bet ir kitų Europos valstybių tiesiog viską priima, kaip sakoma, žingsnis po žingsnio, kaip stepas paskui stepą, eina, viskas po truputį implementuojama yra. Ir niekas nesuloja ir žmonės iškart apsideitina, mes patys einame į parduotuvę, nes nėra kito, jeigu yra koks stiklinis, aš nežinau, ar dar Lietuvoje pasitaiko, bet, pavyzdžiui, kitose šalyse toks mineralinis vanduo ar kažkokios tai sultis yra labai, labai brangios, kadangi stiklas yra nepavojingas, o plastikas išskiria bisfenolį, ypatingai vaikams jis atakoja, eina per vaisingumą. Ir tai yra įrodyta moksliškai, nes ne vienas mokslininkas, kuris domėjusi tais reikalais, nepriklausomas mokslininkas, jie tai įrodė tyrimais. Plastikas sukelia nevaisingumą, bet, kaip ir sakiau, per maisto grandinę. Aš jau nekalbu apie tokias problemas, kaip genetiškai modifikuotas maistas, ką turėtų faktiškai visos vyriausybės uždrausti, bet lobizmas ir ką mes turime. Mes turime, mes čia kalbamės, ginčiamės, arba balsuoti už valstiečius ar ne, bet kad ir tas pats Karbauskis tą patį Roundupą naudojo, Monsanto produktą, kuri
tiesiog tokios nusikalstamos korporacijos produktą. Bet viskas yra tiek susiję ir mes pasipriešinti galime tik tai, kaip sakoma, savo nedideliam tam mikropasaulėlyje, ar kas ten, kas liečia vaikus, vedant į mokyklą, priešintis tom švietimo programom. Ir kada bus tas daugumos pasipriešinimas, jie atsitrauks, nes jie bijo tų žmonių. Bet jeigu pasipriešinimo nebus, kodėlgi ne, kodėl, tiems Lietuvos administratoriams bus tiesiog labai lengva tai įvykdyti. Ir ką mes turime? Mes turime tokį rezultatą, kiek, savęs paklauskime, kiek iš Lietuvos išvyko žmonių per 30 metų. Tai buvo ekonominis tas prioritetas, kada žmonės tiesiog bėgo į kitas šalis ieškoti geresnio gyvenimo, nes Lietuvoje buvo, kaip, reiškia, eksperimentinė tokia valstybė žiūrėti, kas čia darosi. Ir kaip mes žinome, jie dabar tikrai nesustos ir mums pasipriešinti taps bus vis sunkiau ir sunkiau. Ir ta žmonijos mažinimo technologija, jinai tiesiog, kaip sakiau, yra numatyta, yra iki 2050 metų. Ir ką mes matėm per paskutinius 2 metus, mes tiesiog tikrai matėme, kaip viskas keičiasi greitai į blogąją pusę, kiek žmonių pasidavė tai baimė ir kaip farmakologijos mafija jos pričiupo ir žmonių niekas neužstojo, nei spauda, nei vyriausybės, tiesiog jie unisono buvo su tais satanistais. Tai yra liūdna labai. Kaip sakau, mes tik tai nedidelėmis grupėmis galime daryti kažkokią tai įtaiką, plėsti bendraminčių ratą ir taip, kaip sakoma, priešintis tai globalizacijai. Kitaip mūsų tiesiog neliks. Tai tiek gal šiam kartui. Ačiū, kad klausėte. Tada iki kitų kartų. Iki.